Ehei, labą dieną. Kaip jūs laikotės, bičiuliai? Šios dienos video bus toks naminis daugiau. Tiksliau, naminis bus receptas naminio kebabo. Vištienos parodysiu, kaip galima paprastai namų sąlygom pastaryti naminį kebabą, užsimarinuoti ir įsikepti savo skaniai. Ko mums reikės? Mums reikės žmogelio, kuris mums vištieną visą sutvarkys va šitą. Labai gerai. Išnaudojimas konkretus. Ne, ko mums reikės? Mums reikės, aišku, vištienos, blauzdelių ar šlonelių, ką aš čia žodžiu. Majonezo, druską pasiruošiau, papriką, vištienos prieskonį, česnako. Taip pat čia įsidėjau, nežinau, neskaičiau aš tų žiniukų grūdelių ir kalendros. Susitrinsim, susimalsim, viską užsiprieskoniosim į bliūdelį ir paliksim kažkur parai laiko iki rytojaus, nes aš planuoju kepti rytoj. Bet jūs galit kepti ir už 4 valandų, jeigu jums tinka. Ir ką, pradedam, nieko nelaukiam, pradedam darinėti mūsų vištą. Netrukau šiandien 10 minučių, greitai va nusikaulinom mūsų vištieną. Ką dabar darysim? Greitai susitrinsiu savo pipiriukus su kalendra, sutrinu česnaką, nu ir sudėdu visus kitus likus prieskonius. Viską įsimaišom ir metam iš šalituvo iki rytojaus. Nu ką, susitrinam greitai savo pipiriukus su kalendra. Čia gal biškį ir per daug bus. O gal ir ne. Tapsina, aš dėčiau visus, bet ai ne, nebus per daug. Taip. Toliau, vištienos prieskoniai. Viską beri. Ir raudona paprika. Irgi sakyčiau apie arbatinį šaukštelį. Toliau, druska vėlgi, čia kiekvienas pagal skonį, bet ant tiek mėsos, sakyčiau, apie arbatinį šaukštelį, gal netgi čiučiu daugiau, nes dėsim dar majonezą ir, kaip žinot, majonezas irgi turi dar savyje kažkiek druskos, taip kad daug persistengti nereikia su druska. Taip, kas čia liko, mums liko toj pasiimu. 5 galvutės česnako. Greitai taip. 1, 2, 3. Skiltelės, 5. Galvutės būtų jau biški čia. Biški periboras. Perdozavimas, kaip sakant. Taip, kas liko? Liko. Liko majonezas. Majonezo. Nežinau, net gramais. Nu, pagal
pagal save žiūrėkit, kad maždaug būtų toks marinatas. Ir kas dar sakiau? Dar sakiau, biškelį įdėsiu medaus. Kaip tik va. Va, paskutinis medus. Nu ir viską išmaišome. Rankom. Šaukštų irgi kaip čia jums patogiau. Va, matot, kokią masę gausiu, jo. Nu, majonezu, kad nebūtų per daug, kad neplauktų, aišku. Viskas. Štai dabar uždengiam ir dedam į šalituvą. Ir, manau, susitiksime jau rytoj prie grilio. Jums tai užtruks keletą sekundžių, o man 24 valandos. Nu ką, sveiki. Bandom kurti grilį. Kaip suprato, čia kebabą kepsim kamado grilį. Tuo tarpu, kol sudėks anglis, einam susimauti mūsų mėsą. Kaita mum iki reikiamos temperatūros ir pats laikas dėti mūsų kebabą į grilį. Šiandien kepsiu ant pusiau atviros ugnies, va tokią sistemą padariau. Įdėjau vieną pusminulį. Nu ir ką. Mėsytė eina pasidegint biškį. Įjungia mūsų rotiserą ir taip kepam 40 minučių, sakyčiau, 45 gal. Nu ką, praėjo maždaug pusvalandukas ir manau pats laikas užmest akį pažiūrėt, kas ten vyksta pas mus. 200 laipsnių. O, kaip čia jau vyksta viskas. Jau, į pabaigą. Tuo dar pažiūrėsim su termometru temperatūrą. Jeigu yra 75, galime jau imti lauką. Šiam 7. Šiam 8. Dar reik pakept. Na, žiūrėkit, ką mes padarysim. Mes iš tikrųjų paimsim dabar. Nupjaustysim jau tos apkepusių dalį, jo, ir paskui užmėsim, dakepsim ten, kur bus miškį vidury dar nedakepę. Ką imam? Imam aštrų peilį ir po biškį pjaunam. Oi, vos viskas nenukryto. Ne, čia su štu ranka negerai. Kvapas tai ant viso rajono. Kad jūs žinotumėt, koks tai kvapas. Čia stovi pas mus. Galėčiau kebabinę atsidaryti, o ne? Ką jūs manos? Tikras kebabai jau kepėjas būčiau. Va. Nu ir šitą nešam, da kepsim dar. Gerai, šiandien kebabui mes pasirinkom tortilos blyną, arba lavašą sakant kitaip. Biškį metam į keptuvę, pašildom.
čiučiut. Ir viniosim. Ką? Atveršim greitai kitą pusę. O, štai va tie gavosi mėsytės. Augustė valgo. Augustė nevalgo su blynu, jinai vieną mėsytę tiesiog. Nu jau, karštas blynas. Dedam čia. Ten greitai metam dar vieną. Nu ir ką, pradam nuo ko? Gal šaukštų jukai. Nuo mėsytės. Mėsytės. Tada salota. Aš jau papjaušiu agurką, pomidorą ir tokią va itališką mix salotą. Ir dar turim aštrumėliui žalapenų, jalapeno, kaip čia norite vadinkit. Žodžiu, taip. Taip. Nežinau, aš čia ūkiškai darau. Ir aišku, koks kebabas, jeigu jis neturės česnakinio padažo. Daug padažo česnakinio, jo. Nepamirštam kitą blyną irgi. Trin. Dar galima tokio padažo. Oi. Ir šaukštelį gal biškį mažesnį paimsiu. Aštrumėliui. Dedat, kas kaip norit. Mes aštrai mėgstam, tai dedam. Na tai va, kažkur va. Nu, nežinau. Tiesiog jaučiu čia gausis tik perlenkt. O. Viskas. Bon appetit. Anatolijaus kebabas. Jeigu reikės paslaugų virėjo kepėjo, tai kreipkitės. Atvažiuosiu. Nu ką, manau, nieko mes šiandien nelaukiam. Iš karto čiumpam ir ragaujam. Nežinau. Toj. Opa. Sunku. O, mamma mia. Skanesnio kebabą dar nevalgiau. Būtinai parašykit komentarą, ką manot apie mano kebabą. Jeigu pasidarysit, parašykit ir ar buvo skanu. Tai šiandien tiek. Iki kito karto.